Žmogaus dvasia palaiko jį negalioje, bet ką daryti, jeigu ir ji prislėgta, kas pakels su atstatys ir išlaikys. Jis sumuštas ir paniekintas dėl manęs. Pažinęs negalę gali atjausti skausme. Jo siela ta aš esu pilnatvėje. Jo žaizdomis aš esu išgyjęs. Jo žaizdomis aš esu pasveikęs. Jo žaizdomis aš esu pilnatvėje. Depresija, nerimas, liūdesys, panika, traukiasi nuo manęs Jėzaus vardu. Ir kiekviena mintis many sukilusi,